Akrobatinių lėktuvų variklių gausmas Kyviškio aerodrome paskelbė sezono pradžią. Vilniaus Dariaus ir Girėno aeroklube stipriausi šalies lakūnai ir pradedantys sportininkai sezoną pradėjo tradiciškai – skrydžių saugos seminaru. Po teorinės dalies lakūnai rinkosi prie lėktuvų, kur kartu su patyrusiais akrobatinio skraidimo meistrais Jurgiu Kairiu, Eltonu Meleckiu ir kitais atnaujino skraidimo įgūdžius po žiemos pertraukos, o kartu įgijo ir naujos patirties. Ore svarbi kiekviena sekundė, tad ir šio seminaro tikslas – užtikrinti saugumą kiekvieno skrydžio metu. Tai visada taip, kada, sakykime, ateina ruduo ir prasideda ledas, ne? Ir vairuotojai pradeda važiuoti. Ir jaučia, kad jie dar neturi įgūdžių, neįpratę prie tokių sąlygų. Ir čia buvo žiema, tik tai antraip, ne? Dabar prasidėjo sezonas ir lakūnų plunksnas dar tokios šlapios. Jas dabar reikia išdžiovinti dar, kad jie pradėtų skraidyti. Tai va dabar tas tam seminaras arba, sakykime, tas saugos skrydžių visa ta teorinė dalis arba praktinė dalis, jinai tam ir yra, kad išdžiovinti tų lakūnų plunksnas, reiškia, kai jos tada jau gerai kiptų į orą. Ramiai praleidus žiemą prieš pirmąjį skrydį, pasak Jurgio Kairio, svarbiausia viską prisiminti, pasiruošti, pasitikrinti. Neskubėti, reiškia apgalvoti, va, susipažinti vėl su technika, kad būtų mažiau tų neaiškių, tų, sakykime, tų stresų, ar ten, ko ten, nežinau, kas ten būna žmonėm. Po pertraukos būna stresai įprastai. Jo, kad jų nebūtų, kad, reiškia, tie tokie, sakykime, tos skrydžių sąlygos, kurios yra pakartojamas, tai yra būna ypatingos sąlygos, kada būna, sakykime, kokios tai sąlygos, kada yra avarinės situacijos, kada kaip naudotis to lėktuvu, jo sistemomis, jo galimybėmis, kokios to lėktuvo techninės charakteristikos prisiminti, va, toliau visą eksploatacijos, visus niuansus. Nu ir aišku, akrobatika tai yra vėl toliau žingsnis, reiškia kartais į kurį skubama, taip, kaip čia sakyti, galbūt neprisiminus kai kurių dalykų, va, arba nesuvokus kai kurių dalykų, tai ateina labai tokie, kiek turbūt girdėjote, nevykusios tos situacijos. Pačiam Jurgio akrobatiniai skrydžiai – tai beribės dangus ir beribės galimybės. Man patinka čia, tikrai čia gamta, čia tas dangus beribės, tos galimybės beribės, kur tu tobulėji ir visą laiką tu randi tų naujų kokių tai galimybių, va, tos dinamikos. Sakykime, toliau yra vėl tie patys lėktuvai. Tu pasieki vieną kokį lygį, tu jau norėsi matyti kitą lygį, kito lėktuvo galimybių, jo to viso vystymosi, va, tai tas vėl labai stipriai veža. Tai čia ilgas kelias pirmin galima. Oi, čia kelias sporte, tai nesustosi niekada. Sakykime, jeigu kokia ten formulė turėjo 500 arklių jėgų, po to jį turi 1000 arklių jėgų, po to jį turi dar daugiau tų jėgų ir viskas taip eina. O čia eina taip pat, va, su techninėm galimybėm ir žmogus auga, tobulėja ir tas viskas, kaip čia sakyt, sporte. Tas ribos yra labai, jos galima jas praplėsti ir labai įdomu. O jo mėgstamiausia figūra – iššūkis ne vienam lakūnui. Mano parašas jo, apie kurį šiandieną šnekėjo ir prašė, kad tu nesuk tos figūros, nes mums galvams jis paaiškino, kad lėktuvas nelaiko. Aš čia jokauju. Yra efektyvų tikrai, žmonės, kurie neskraido tokių figūrų, jiems tai yra per daug. Tačiau tiems, kurie pažvelgia į danguje akrobatinės figūras atliekančių sportinius lėktuvus, tarė sau, ir aš taip noriu. Akrobatinių skrydžių meistras patarė prieš tai daug apgalvoti. Kai nusprendžia skraidyti, jam reikėtų tikrai pagalvoti, ar jam to reikia. Ar tikrai jisai pasiruošęs skirti tam daug laiko, daug darbo, toliau ar jis suvokia, kokiu tikslu tai būtų daroma. Va, tai aš sakyčiau, o kiti žmonės, ta prasme, čia yra šiek tiek to adrenalino, bet kada išmoksti skraidyti, arba įsisavinė, jo vis būna mažiau, bet kita, kada atsiranda tada naujos figūros, naujos kokios tai tame ore, kaip čia sakyti, ta dinamika, tas visas judėjimas, tos perkrovos, tie sukimai, va, tai, paprastai, jeigu žmogui to
to ekstremo ar ko ten, kaip čia sakyt, to visko reikia, nu tai tada prašom. Kylam komandai Jurgis išdavė ir didžiausią lakūnų klaidą. Išeina iš namų, pareina po to žmona klausia. Vyreli, kur tavo pinigai? Prieš kiekvieną skrydį, ypač prasidedant sezonui, svarbiausia realiai įvertinti savo galimybes. Palinkėčiau tobulėt, saugumo, tos disciplinos, toliau, sakyčiau, to supratimo, va tokio, kad nepervertinti savo galimybių, tai būtent va tą pavasarį, kad nepervertinti tų galimybių, užtat ir daromi tie saugos skrydžių seminarai. Prie šių palinkėjimų prisijungiame ir mes, Kylam komanda. Dytė Česekaitė, Arūnas Artanavičius, Alkas LT.